Kaip jau ir sakiau, kiekvienas žaidėjas gaus po 13 kortų. Jas reikia pasidėti prieš iš save ir eilės tvarka versti po vieną kortą nuo savęs. Kreipsime dėmesį į simbolius ir spalvas. Laimės tas, pas kurį nebeliks nei vienos kortos. Tačiau svarbiausia taisyklė yra prieš pat žaidimą visiems, kad nusilenksi to tėmų. Turim tai? Taip, tokias taisyklės. Eik, nesilenksi aš jokiam medžio gabalu. Kas nenusilenkia, tas miršta. O kas nusilenkia, tas asilas. Kur mes esam? Och, tu rupušė! Čia prabėgam! Nepraikėlus! Pasitraukit! Dinas.